Labas rytas. Nu ką, panašu, kad mano kėmėlis vėl prakiuro. Nesuprantu, ką čia ant to čiužinio adatų yra ar ko. Bandysim ieškoti skylės. Pasinaudosim lopelių rinkinukų. Klyjuosim. Aišku, kadangi čiužinys, tai tas prakiurimas manęs naktį nepražadino, bet... Kai žadintuvas suskambėjo, jaučiu, ei, vėl su šikna jaučiu čiužinį. Kažkas ne to. Gerai, pučiam. Nu, niekur nerandu skylės. Taps net visiškai. Nežinau, dabar pripučiau. Aišku, būtų šansas, yra galimybė dabar jį, ta prasme, kišti į šitą basinėlį. Šiltą ir pamatyti burbuliukus. Bet nenoriu šlapinti to kilimėlio. Nu, aš manau tada po ochos, nes dar kitas nakvynės irgi bus trobelėse. O paskui, kai grįžinėsiu, užsuksiu čianais ir įmerksiu tą basinėlį. Žiūrėsiu, ką žinau. Dabar tai kaip ir nelabai leidžia. Arba labai mikro, labai skilutė. Sunku pasakyti. Nu, žodžiu, einu šildytis vandenį. Viskas, tradicijos lieka, po 7:06, viskas susirinkau, viskas susipakavau, trobelę paliekam, viską susimėčiau, keptuvėlę vietoj, čiki, ok, ką užrakinam, sklosti. Nu va. Ką, važiuojam link San Francisco, arba tiksliau link Argentinos sienos. Turbūt būsiu arčiausiai Argentinos sienos savo gyvenime. Ir užsidėjau savo užtūrinės kelnes, paskui užsidėsiu ir striukę. Ir dabar važiuojam. Tai ką žmonės rašo, kad su mašina galima dakilti iki 4,9 maždaug kilometro, tai vadinasi, man sukilti reikės apie 100 km. Tai matysim, kiek ten išeis man sukilti, aišku, čia jau jungsim 4x4, visus 4 ratus, bet kiek skaičiau nuleisti padangų, nu, nerašė, tai gal nereikės. Nu, jau po biškį atsidariau ugnikalnis. Jo grožis. Čekinau žemėlapį. Sorry, hebra, tenais kitas ugnikalnis. Čia yra San Francisco. Tas toliau ir ten jisai neprivažiuojamas. Tai. Sorry, kad visus apgavau. Nu, bet vis tiek 6 km. Tai yra reikalų. Tikiuosi, nepadusiu taip kaip vakar. Bet vakar buvo klimatizacinis kalas, tai gal kažkaip tos motyvacijos mažiau buvo. Dabar čia, kai jau 6 ugnikalnis, tai jau aš jau pasiryžęs. Na, bet žinoma, protingai, jeigu matysiu, kad kaip ir vakar jau pinasi kojos, norisi miego, ta prasme, jau akysia, jau tamsuoja, juoduoja, tai tikrai nevarysiu pat viršų, ta prasme, apsisuksiu ir leisiu žemyn, bet kažkaip nuėjau tokį užduo, kad viskas bus ok. Matau, yra keliukas, kuris veda. Dabar aš esu jau prie pat posto. O Paso de San Francisco. Siena su Argentina. Ir kitas yra keliukas iš karto toksai, kur kas ilgesnis. Nežinau. Nu, dar pabandau pavažiuoti. Jeigu ką, aš tu važiuosi keliu. Buenos Aires, 1.8 p.m. Geras. Va, San Francisco. 6:16.
su San Francisco. Jo, čia jokio posto nėra kaip pasieniečių. Nieko čionais nėra. Nu, jeigu aš neklystu, jeigu gerai pasižiūrėjau Google žemėlapį, tas keliukas prasideda nuo čionais ir šauna va čia ir tada užkylama iki va ten va viršaus, prieš pat tą kalvelę, kažkas tai tokio. Tada tą kalvelę, jau ten palieki mašiną, tą kalvelę perėdinė ir tada kaip matau va takas, kažkas tai tokio, jau pėstutė. Ką žinau, bandom važiuoti. Bandom važiuoti. Nešilta. Minus 12. O prie lagūnos buvo minus 7. Tai jo. Temperatūra krenta. Striukė pasitarnaus. Ai, neapgavau. Dabar minus 10. Bet dar pakris, kai pavažiuosiu aukščiau. Ką, jogiam 4x4. Lokas. Rašė lygiai 3,4 km turiu nuvažiuoti. Dabar 40 turi būti kažkas tai kem 3. Čia tos vėdžios jau tokios pavargusios, aišku, nes sezonas, tai mažai kas ir važiuoja dabar. Nu jo, į ugnikalnį su čipuku. Nu, svarbiausia, kad niekur nestrikčiau. Gal čia nebus, nu rašė, pradžiai bus neblogas kelias, tai čia jis tikrai neblogas, o paskui jau prasidės biškio aštresnė akmenys. Čia tuoj mažinsim apsukas, matau. Sėkmo užsikabino už dugno, jaučiu velkas. Nu šaika, man čia su viena ranka per sunku. Jungiu kamerą. GoPro stop recording. Viskas, strigau. Nemažai pavažiavau, bet strigau jau. Aišku, čia gal jau reikia padangas nuleisti dėl to, nes jau greičio visiškai negaudo, vos ant 20 vilkau ir jaučiu, kad visio, biškit bulinį pabandžiau paduoti. Aišku, aš galiu tą mašiną ir jau čianais palikti. Nes matau, čianais kažkas irgi atbulinių pavažiavę buvo, tai irgi gal irgi jau strigo ir paliko. Čia aš nemažai sukilau iš tiesų. Galim pasižiūrėti, kiek aš čia sukilę. Tai pradėjom nuo čianais ir užkylom čia. 4,9, 14. Jo. Tai neblogai. Jo, ten būtų gerai užkilti. Bet nežinau, kaip čia geriau daryti. Ar dabar nuleidinėt padangas ir bandyt važiuoti priekį. Atbulinį paduoti ir tiesiog čianais kažkur palik mašiną nuo rėdėjimo. Arba pasikasti gal. Bet aš nežinau, čia tame esmė. Pasikast galiu. Bet kad čia
tie ratai net neįstrigė niekur, jie tiesiog. Pakasiu biškį. Nu, pakasiau dar priekį lentutės įkišau. Nežinau, bandom. Čia bus dėl to, kad padangų nenuleidau. Pabandom nuleisti padangas. Nu va, visus ratus nusileidau iki 16 PSI, kas yra apie 1,1 baro. Daug vilčių nededu, kad įsibėgėsiu, nes turbūt reikėjo tą padaryti prieš kalną, nes dabar įsibėgėjimo nelabai bus. Nu bet, pabandysim. Na jeigu ką sakau, va, čia nais atbulinį biškį paduosiu lanku, kad paskui išvažiuočiau savo ramiai žemyn. Jei pagaus, tai užvažiuosiu, jei nepagaus, tai jo. Pabandu. Atrodo pagavo. Atrodo pagavo. Judu 10 km per valandą. Laikau visišką dugną. Vėl stojau. Ne, viskas, man atrodo, tiesiog jau nesanai trūksta galios užkilti šitą kalną. Čia neprikursiu. Jo, reikia čia nais atbulinį paduoti. Turėtų išėti atbulinį paduoti. Viskas jau čia nekabina. Bliamot, nežinau kaip iki aukos dal važiuosiu. Nu va šiuo, tai palikau mašinytę. Gal čia atrodo tik tais, kad nestatus kalnas, bet čia žinau, kad koksai 12-13% įkalnė, tai jau Nissanui buvo too much. Aš apsirengiau, šiltai, vėjukas yra, jau kyla. Nu ką, ir žygiuojam. Sana palieku. Užkilsim ir be jo. Kopiu, kopiu. Dar vėžius nesibaigė. Nu čia būčiau be šansų, be šansų. Čia nais tik tai su kokiu Toyota Hiluxu. Jo, nes ir statumas, ir ten grevėjai, ir su X-Trailu padariau maksimumą. Čia jau kitas tipažas. Karšta. Reikia jau čia savo pukešką nusimti tą mėlyną viduj. Na štai, čia yra paskutinė vieta, kur galima atvažiuoti su automobiliu. Tai iš tiesų jau gerą kilometrą. Netoli valandos, mažiau biškiai. Ir nuo čia jau prasideda jau trailas, aišku, aš jau jį anksčiau pradėjau, bet kurie atvažiuoja su džipais, tai nuo čia pradeda. Tai dabar pradžiai reik šitą kalvelę pereiti, tada matysis
aiškesnis takas iki San Francisco. Dabar nelabai jie matosi. 5-1. Jo, 5-1. Tai iki viršukalnės 900 metrų sukilimas. Biški daugiau, nes dar reikės į šitą kalvelę sukilt, bet jo. Plius 900 metrų ir viršukalnė. Čia bus reikalų. Nice baby. Nice way baby. Woohoo. Ateinu San Franciske. Nepabėgsi. Šiandien aš stipresnis nei vakar. Woo. Tadas truputį parašė, pamokė, kaip tikslingiau, geriau kvepuoti žygiuojant. Tai dabar visai kitas žygiavimas, ta prasme, galiu su reguliuriu ir geru kvepavimu nueiti kur kas tolimesnė distancija ir paskui tik va atgauti tokį kvapą. Šiaip net nežinau, kokiam aukštį esu, galim pasitikrinti. Penki, keturi, devyniolika. Iki 4.20. Okei. Judam. Nebijokit, čia dar nėra viršūnė. Paskui tenais reikės eiti. Bet okei. Po truputį. Nu ką, kilom. Buvau pametęs keliuką. Tai va. Čia keliukas. Labai aiškus. Ten viršūnė. Truputį su sniegu. Jau dabar esu 5.7.50,
5-8, maždaug tokiam aukštį. Tai... Jaučias. Reikės kažkur stabti ant pietų, nes jau po dviejų. Nu, šiandien ugnikalnio meniu. Beef with rice. Jautina ir ryžiai, 200 gramų. Tai gerai. Sėdu čia į tą griovį, čia tas takas. Pagalvojau, griovį nėra vėjo, tai labai gerai. Sniegas. Bet ilgai žaidžiau, kol suveikė chemija to karščio. Ta paduškėlė. Man atrodo dėl to, kad šalto vandenį įpyliau. Striukė žiauri gera, ta prasme, jokio šalčio. Kelnės irgi žiauri geros, ta prasme, pirštinės irgi geros. Pats tas. 9 ir 9 tik tais išdėjau, o dabar link 3. Tai supranti, kad nu, skrendis gan tuštokas, ką aš dar čia 3 batonėlis iššoviau. Tai va, čia bus energija. Dar daugiau, 6 km, 38 metrai. Eina savo. Žiauro. Žuovėje. Reikia pasižiūrėti, kiek kopiau, bet šiaip nemažai, jau gan vėlų, reikia leistis. Gerai, diakonės tikrai ne per daugiausiai, reikia leistis. Ačiū už jūsų palaikymą. Jo,
Deguonies tikrai nedaug. Ir dar vakaroja. Ir saulė leidžiasi. Grįšiu su tamselė turbūt. Galvą skauda. Ar su vandenį geriau. Bet bendroje statistikoje vis tiek šiandien geriau jaučiuosi negu vakar. Jo. Nors vakar sukilau 5,7, ne, 5,6,90. O šiandien Garminas rodė 6,0,3,8. Nors šiaip oficialiai viršukalniai yra 6,16. Na bet kokiu atveju, 6 km pasiekti. Šiaip jeigu ne šita pranga, tai būčiau sustipęs. Nu, ta prasme, būčiau net nedaėjęs iki viršūnės, nes, nu, stiprus vėjas ir... Jo, tai va, pirštinaitės, striukė, kelnės, labai gerai atlaikė. Nors San Francisco ugnikalnis laikomas vienas kaip lengviausių ugnikalnių virš 6 km, apskritai viena kaip viršūnė virš 6 km skaitoma viena lengviausia. Na, bet... Man tikrai buvo ką veikti. Tai dabar, kiek aš suprantu, esu Argentinos pusėj. Čia visur Argentina. Ana pusė ugnikalnio Čilė. Tai ką? Šeštas ugnikalnis padarytas. Čia žinokit, jeigu jau ne žodžiai pinasi. Jeigu kalba eina apie droną, tai net tiesiog ne tas galvoj, žinokit. Tiesiog ne tas galvoj. Ir mašiniukas. O, nur denelė. Saulė to nusileis. Reik skubėt. Parkingo bandau išvažiuot, blemba, jau daužo galvą. Atvažiuoja. Arba pravažiuoja. Nesuprasi. Naktį prie lagūnos. Suprasčiau į trobelę, bet nu, panašu, kad sustojo kaip apsistoti naktelį. Jau kaip namuose. Nu, o ką, kur dėtis? Šiaip tais yra dar viena trobelė toliau, ta prasme, jau važiuojant link Kokos del Salado, ten dvi aukštis toks pastatėlis, bet ten termų nebus, ta prasme, to basinėlio termų vandens, plus neaišku, kaip vidui ten kas. Tai čia dar sąlyginai visai neblogai yra, tai nenoriu rizikuoti, ai galvoju, geriau čia nais. Nors, aišku, ta trobelė yra truputį aukščiau,
tai kas liečia klimatizaciją, yra truputį geriau. Bet ai. San Francisco. Šiaip, žinokit, man tas nėra būdinga, bet kai jau išlipau iš mašinos ir pradėjau žygiuoti ir, ta prasme, vis artėjau link ugnikalnio, visą laiką galvojau, kad blemački, turbūt, kad nepavyks. Turbūt, kad pristriks oro, pritrūks oro, nu, kaip oro trūko, tikrai, galva į pabaigą irgi pradėjo skaudėti, nu, bet galvoju, okei, žingsnis po žingsnio, niekur neskubant. O tas džipukas jau matau pasistatė palapinę, tai truput rytoj gal kopsi aklimatizacijai. Nemanau, kad taip kažkokia turistai čia nais atvažiuotų naktį. Tai man irgi ruošiasi ohos dėl salado. Nu, bet jau savo galiu užsidėti checkpointą. Pabuvau virš 6 km. Gerai, kad dujų užsipirkau, nes... Nu ką, viskas. Galim nusimaudyt. Pūkštelti į basiniuką ir miegot. Miegosim be žadintuvo. Uhuhu. Nu ką. Pagalvojus, su tamsa išvažiavau, su tamsa grįžau. Nurdienelė. Tai ačiū, kad buvot. Ačiū, kad esat. Ačiū, kad žiūrit. Jūs matysime rytoj. Koks rytoj planas, dar tiksliai nežinau. Gal ir nereikia žinoti. Čiau. San Francisco!